tu tik vienas gali krauju nuplaut apvalyt. Tu tik vienas gali ir tai padarai. Tu tik vienas gali ir tai padarai. Kryžiaus kančia pas save gražinai. Savo mirtį mane save gražinai. Savo mirtį mane tu tik vienas gali ir tai padarai. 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 Sveiki, brangieji. Na štai ir sulaukėme šventų Velykų, nuostabiau šviesaus ryto. Todėl siunčiu jums iš namų esantiems namuose velykinį sveikinimą. Pirmą kartą bažnyčios istorijoje beje sutinkame Velykas ne drauge, ne vienoje vietoje, bet kiekvienas savo namuose, galbūt su savo šeiminykščiais, kažkas galbūt po vieną, bet ne vienas. Drauge su viešpačiu, kuris yra gyvas savo dvasia, drauge palaikant vienas kito dvasia. Labai dėkoju jums, kad visą šią savaitę, didžiąją Velykų savaitę, drauge dalyvavome tokioje dvasinėje akcijoje Velykos iš namų į namus. Kad ir giesmėmis, ir maldomis, ir ypatingai didelis ačiū vaikams, kurie savo piešinėlis papuošė visą šitą šventę, atvėrė velykinio
slėpinio gelmę, tuo pačiu viltį, tuo pačiu džiugesi. Dėkoju Jums kiekvienam, kuris įnešėte savo indėlį į šią nuostabę, didingą šventę, į šį nuostabų dvasinį paveikslą. Velykos krikščionims yra begaliniškai didelė šventė, džiugi šventė. Todėl ir būdami atskirai, pasveikinkime vienas kitą nuostabiu šūksniu Velykos rytui, Velykų rytui, yra būdingas pasveikinimas. Aleliuja, Kristus prisikėlė, mūsų viešpats yra gyvas. Skelkime apie jo gyvastį, jo gyvumą visam pasauliui, visai kūrinijai. Velykos, didi diena, iš slaviškos kilmės žodis, velykiai dien, didi diena, Kristus prisikėlė. Krikščionis visų konfesijų vertina Velykas. Ir nors šiais metais vakarų bažnyčia nuo Europos iki Amerikos sutinka Velykas visi namuose, ne bažnyčių pastatuose, velykinė reikšmė ir nesumenko mums. Prisikėlimas yra didi krikščioniška tiesa, gerosios evangelijos žinios svarbi dalis, jog Kristus, kuris tapo žmonijos gelbėtoju, prisikėlė ir per amžius išlieka gyvas. Ši tiesa liečia tiesiogiai kiekvienos kartos žmogaus, tikinčio žmogaus gyvenimą, jog Dievas ateina į mūsų gyvenimą gyva siela, gyvų žodžiu ir teikia mums gyvąjį santykį su juo. Todėl apaštalas Paulius romiečiams 6 skyriuje 4 eilutėje sako, kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių tėvo šlove, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. Kristaus prisikėlimo žinia mums siejasi su nauju gyvenimu. Gyvenimu su Dievu, gyvenimu su viltimi ir su amžinaja viltimi ir su prisikėlimo viltimi, kad tie, kurie užmiega Kristuje vieną dieną, nuskambus arkangelo trimitams, kelsis drauge su visais šventaisiais amžinajam gyvenimui ir pasiliks per amžius Dievo artume. Tai nuostabi viltis. Ta diena bus įveikta mirtis per amžius, gyvenimas triumfuos. Galbūt šiandien mūsų gyvenimo dalimi yra ir kančia, ir trapumas, ir pažeidžiamumas, ir mirtis. Tačiau tą dieną galutinai triumfuos prisikėlimas. Taip kaip šiandien dvasinis prisikėlimas yra prieinamas kiekvienam žmogui per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Taigi didžioji Velykų savaitė paliečia mūsų viešpatės Jėzaus misijos slėpinį, jo tarnavimą, jo gyvenimą, gyvenimo kulminaciją. Kristaus mirtis ir prisikėlimas – tai yra pats pikas, pati kulminacija jo gyvenimo ir mes prisiliečiame prie tos kulminacijos kiekvieną Velykų laikotarpį. Tai yra tos žemumos giliausios ir tai yra aukštumos aukščiausios. Kristaus kančia yra giliausia žemuma ir Kristaus prisikėlimas aukščiausia aukštuma. Panašiai ir kiekvieno žmogaus gyvenime būna mūsų gyvenimo dienų kulminacijos. Kaip antai dabar karantino laikotarpiu, kai kurios profesinės veiklos, pavyzdžiui, medikai, turi atiduoti maksimumą savo gyvenimo, kaip ir Kristus kančios savaitėje turėjo atiduoti savo gyvasties maksimumą. Pasišventimas, atsidavimas, ištikimybė savo pašaukimui. Šiandien medikams tenka taip kovoti už gyvybę ir kovoti visame pasaulyje. Todėl tarėme jiems išties velykinį sveikinimą ir padėką už tai, ką atlieka. Na ir toliau lieskimės prie šito šventinio, iš tikrųjų, šventinės žinios. Lieskimės prie prisikėlimo tiesos.
lieskime prie prisikėlimo momento. Pakviesiu paskaityti evangelisto Morkaus skaitinį. Beje, visi evangelistai, sinoptinio evangelio evangelistai prisikėlimui skiria po skyrių. Kiekvienoje iš evangelių yra aprašomas prisikėlimas ir jam suteikiamas skyrius. Evangelistas Jonas kur kas plačiau kalba apie Kristaus prisikėlimą, jo pasirodymus mokiniams ir gilinasi į prisikėlimo patį veiksmą ir tiesą. Na štai, evangelistas Morkus. Šiais metais pasirinkau šitą skaitinį ir 16 skyriuje pirma eilutė skamba taip. Sabatui praėjus, Marija Magdalietė, Marija Jokūbo motina ir Salome nupirko kvepalų, kad nuėjusios galėtų Jėzų patepti. Labai anksti, pirmąją savaitės dieną saulei tekant, jos atėjo prie kapo ir kalbėjosi tarp savęs, kas mums nuritins akmenį nuo kapo angos. Bet pažvelgusios pamatė, kad akmuo nuristas, o jis buvo labai didelis. Įėjusios į kapo rūsį išvydo dešinėje sėdinti jaunuolį ilgais baltais drabužiais ir nustėro. Jis joms tarė, neišsigaskite, jūs ieškote nukryžiuotoje Jėzaus Nazariečio. Jis prisikėlė, jo čia nebėra. Štai vieta, kur jį buvo paguldę. Eikite, pasakykite jo mokiniams ir Petrui. Jis eina pirmą jūsų į Galilėją, ten jį pamatysite, kaip jis yra jums sakęs. Jos skubiai išėjo ir nubėgo nuo kapo, nes drebėjo ir buvo apstulbusios. Persigandusios jos niekam nieko nesakė. Prisikėlęs anksti rytą, pirmąją savaitės dieną, Jėzus pirmiausia pasirodė Marijai Magdalietei, iš kurios buvo išvarę 7 demonus. Ji nuėjo, pranešė jo bičiuliams, kurie liūdėjo ir verkė. Tie išgirdę, kad jis gyvas ir kad ji pati jį mačiusi, netikėjo. Po to jis pasirodė dviem iš jų kelyje į kaimą, tačiau kitokiu pavidalu. Ir šitie sugrįžę pranešė visiems kitiems, bet ir jais anie netikėjo. Pagaliau Jėzus pasirodė visiems 11, kai jie sėdėjo už stalo, jis barė juos už jų netikėjimą ir širdies kietumą, kad netikėjo tais, kurie buvo matę jį prisikėlusi. Tuomet tarė jis, eikite į visą pasaulį ir skelbkite evangeliją visai kūrinijai, kas įtikės ir krikštysis bus išgelbėtas, o kas netikės bus pasmerktas. Ir tie, kurie tikės, tuos lydės ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis, ims plikomis rankomis gyvates, ir jie išgertų mirtinų nuodų, jiems nepakenks. Jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Taigi baigęs kalbėti, viešpats buvo paimtas į dangų ir atsisėdo Dievo dešinėje. Taigi, iš tikrųjų, nuostabus pasakojimas. Ir manoma, kad Morkaus evangelijoje yra ne viena pabaiga. Senuosiuose tekstuose pirmoji pabaiga baigėsi ties 8 eilute, kuomet moterys susitikusios su angelu, kurioms buvo pranešta Jėzus prisikėlimo žinia, išeina, atsitraukia nuo kapo ir tiesiog drebėdamos išsigandusios, lyg niekam nieko nesako. Ir tada antroji pabaiga, kad prisikėlęs Kristus pirmajai pasirodo Marijai Magdalietei. Atrodytų, šiek tiek šitų pabaigų skiriasi stilius. Antroji pabaiga yra ryštinga, pilna įkvėpimo, pasirodymo, viešpaties stiprumo, apreiškimo. Tuo tarpu pirmoji pabaiga, kuri yra ties 8 eilutė pasibaigė ir neaišku, ar buvo prieš tai pamestos pasakojimo detalės,
Ji tokia mažiau ryštinga, moteris yra lyg sujaudintos, apstulbusios, drebančios, išsigandusios. Manau, kad prisikėlimo rytą išties lydėjo tokios dviprasmės emocijos, išgyvenimai ir netikėtumas, ir Dievo šlovė, ir viltis, bet ir pasimetimas, ir džiaugsmas, ir baimė. Kartais būna tokios gyvenimo akimirkos, kai emocijos susimaišo. Be abejo, jeigu mes žvelgtume į kitų evangelistų aprašytos prisikėlimo istorijas, šiek tiek galbūt pamatytume skirtingas detales, bet esmė nesiskiria. Čia mes susidurėme prisikėlimo rytą su dviejomis žmonių grupėmis, kurie buvo ypatingai paliesti Dievo prisikėlimo. Tai yra pirmoji grupė, tai yra moteris, Kristaus mokinės ir Kristaus sekėjos, nupiešiamas jų paveikslas. Antroji grupė yra viešpaties apaštalai, kurie save galbūt Kristaus kančios kely diskreditavo, tuo pačiu puolė į neviltį, į pasimetimą, į tikėjimą, išsisklaidė, bet vėl susibūrė vienoj vietoj, kalbėjo apie tuos įvykius, kas įvyko, bandė išsiaiškinti. Taigi ir vienus viešpats aplanko savo šviesa ir prisikėlimo žinia, tai yra moteris, ir antrus, tai yra apaštalus. Viešpačiui rūpi ir vieni, ir kiti. Jis atveria abiejom šitom grupėm prisikėlimo malonę. Ir ta malonė juos veikia ypatingai, išskirtinai. Galbūt kažkuriai grupiai pasigirsta priekaištas, bet tas priekaištas eina išties su meile ir su tikėjimu, kad ateitis ji bus pilna misijos ir pilna viešpaties veikimo su Dievo dvasios jėgos parodymu. Taigi, dvi grupės, jos šiek tiek kontrastuoja viena su kita. Į kiekvieną santykis viešpaties yra ypatingas. Pirmoji grupė – moterys. Ištikimos, gailestingos, einančios su viešpačiu iki galo. Ne vienas kūrėjas, dailininkas, menininkas žavėjosi šitomis moterų savybėmis Kristaus pasijos laike. Ne vienas teologas išaukština jų ištikimybę ir jų gailestingumą, jų giluminį pasišventimą Kristui tamsiausią valandą kančios kely. Antai evangelistai irgi tai parodo. Ir evangelistas Morkus 15 skyriuje nupiešia tą moterų būrelį žodžiais, atpasakoja, kurios stovi prie Kristaus kryžiaus. 40 eilutė taip sako, ten taip pat buvo moterų, kurios žiūrėjo iš toli, tarp jų ir Marija Magdalietė, Marija Jokūbo jaunesniojo ir Jozės motina. Ir Salome. Kai Jėzus dar buvo Galilėjoje, jos jį lydėjo ir jam tarnavo. Ten buvo ir daug kitų moterų, kartu su juo atvykusių į Jeruzalę. Taigi, moteris lydėjo Kristų per visą kančios laikotarpį. Ir tada vėlgi ryte, ankstų rytą, mes išvystame tą moterų būrį, jos bendruomeniškos, jos eina drauge, jos sutaria viename matyme ir jos nori iki galo patarnauti savo mylimam mokytojui ir viešpačiui. Jos matė, kaip Kristus mirė, o kadangi tai buvo penktadienio vakaras prieš sabatą, nenorint, kad jis liktų ant kryžiaus, Juozapas iš Arimatėjos,
paėmė jo kūną ir palaidojo. Ir moteris, beje, matė, kuris buvo palaidotas, kaip jis buvo, jo kūnas įviniotas į drobulę. Ir laukė tą sabato laiką, nieko neveikdomas, tačiau savo širdimi būdamos labai aktyvios, nusikreipusios į Dievą, kuri troško, jame troško atbaigti pradėtą darbą, atbaigti tą siekimą ir patepti jo kūną, nes nespėta prieš sabatą patepti mirusio kūną, kas buvo pagarbos ženklas, norėjo tai padaryti po sabato, todėl anksti ryte jos skuba prie kapo. Antai ne vienas teologas žavisi moterų ryštingumu, kaip jos neatlyšta. Sakoma, kad moteris jos atitaisė Kristaus mokinių padėtį Jėzaus kančios laike. Jeigu apaštalai pašauktieji iš tų 12 mokinių vienas, kuris išdavė Judas Iskarijotas, kiti 11 išsisklaidė, jų atrodytų santykis, reputacija, viskas susviravo. Tuo tarpu moteris reabilituoja šitos kančios akivaizdoje, reabilituoja bažnyčią dėl savo ištikimybės. Mažame, ištikimos mažame. Ir galima pavesti didesnius dalykus. Atrodytų visą laiką, kol kalbama apie Jėzaus darbus 3 metus, kai apaštalai buvo drauge ir matė jos stebuklus ir dalyvavo ir jam padėdavo, moteris jos buvo nelyg antram plane, jos lyg šešėliai, jų nesimatė, nors jos pasakyta, sekė Jėzumi nuo Galilėjos laiko, ištikimai, pastovi. Tačiau kančios savaitėje moteris iškyla. Sunkiaja valanda moteris išeina į pirmą planą. Štai kančios savaitėje, kas pirmoji patepa jo kūną ir paruošia jį laidotuvėm dar trečiadienio dieną, išliedama brangų aliejų ant viešpaties ir Jėzus sako, taip šita moteris paruošė mano kūną laidotuvėms. Kodėl jūs skaudinate moterį, kai mokiniai pasipiktino jos atliktų veiksmų ir sakė, kam toks švaistimas, kodėl tokius brangius aliejus išlieja ant tavęs. Ir tą vakarą Judas nusprendžia išduoti Kristų. Štai kokie kontrastai, kontrastingi grupiniai portretai. Mokiniai ir moteris, jos nujaučia jo kelią ir jos eina tame kelyje kartu su viešpačiu net tada, kai labai sunku, net tada, kai sielvartas ir sielojimasis jos išlieka. Nevertai šitie paveikslai buvo ilgus amžius pamiršti ir evangelijos paveikslai, moters vaidmuo neretai sumenkinamas būdavo bažnyčioje, bet tai yra išties nevertai. Ir šiandien moterų vaidmuo jis yra svarbus, ir šiandien bažnyčioje jų yra ne viena, būrys yra didelis, neretai bažnyčiose 2/3 yra moterų. Ir šitie resursai yra labai svarbus. Šiandien, kada aš žiūriu į pandemijos kovą pasaulyje, kas yra tose pirmose linijose taip pat, kas yra medikės, kas yra parduotuvėse pardavėjas, kas yra tos moteris, kurios su vaikais pasilieka namuose ir taip pat dirba, ugdo juos ir nuotoliniu būdu, kas yra mokytojos, kiek yra daug moteriškųjų resursų, kurie taip pat neturi būti atstumti, bet turi būti vertinami ir matomi. Viešpatsgi vertino moterų buvimą. Nors tuo metu moteriškoji grupė, ji nebuvo atrodytų svarbi, tai socialiai netiek svarbi ir atrodytų ir branginama grupė, bet Dievo akise ji yra brangi. Ištikimiesiems Dievas yra ištikimas. Ir štai ištikimos moteris ryte eina link kapo ir kalbasi.
Jos kalbasi tarpusavį, joms vienas rūpestis - akmuo. Akmuo, kuris yra užristas ant kapo, jis yra didelis. Kas nuris šitą akmenį? Kas nuris šitą akmenį? Tačiau vis dėlto moterų vidinis ryštas ir ta vidinė pasija arba tas troškulys įvykdyti iki galo pagarbos veiksmas savo mokytojui buvo stipresnis, tikėjimo vidinė išraiška stipresnė buvo negu problemos dydis, nors problema išties buvo didelė ir atrodytų nepajudinama ir visiškai ne jų jėgoms skirta tai padaryti. Akmuo užritintas, kasgi jie tris? Bet jos pasitiki savo vidiniu tokiu vedimu ir eina atrodytų iki pat galo, nors yra ir didelė problema, kuris skiria jas nuo viešpaties, tai tas akmuo. Ir kai jos ateina prie kapo, kągi jos pamato, akmuo nuristas. Tai ne žmogaus darbas, tai dangiškos jėgos angelų darbas ir įbėgusios į kapą jos pamato sėdinti angelą. Ant akmens viduje, sakanti, ko jūs ieškote, gyvojo tarp mirusių, Jėzus iš Nazareto prisikėlė ir štai duodama jums nauja misija. Eikite, praneškite mokiniams, praneškite Petrui, praneškite tiems, kurie pasklido, tie, kurie išsisklaidė tą tamsią akimirką. Taigi, akmuo yra nuritamas. Ten, kur yra vidinis pasitikėjimo momentas. Galbūt kartais jis net prieštarauja visai bendrai logikai. Visos aplinkybės kalba prieš šitą vidinį tikėjimą. Vis tik tai vidinis tikėjimas veržiasi. Ir atsiranda dieviškoji jėga, kuri patraukia tuos akmenis. Manau, kad ir šiame laike, jeigu mes susidurėme savo gyvenime su šitais rūpešiais, kurie kaip akmenis užgula, kurie būna per sudėtingi ir atrodytų per dideli mūsų pečiams pakelti, kartais trampiems moterų pečiams pakelti, tai yra per sunku. Dievas sako, kad tai bus pašalinta, šitie akmenis bus pašalinti. Pasikliauk savo vidiniu tikėjimu ir šitoj situacijai iš tikrųjų mes išeisime su viešpaties malone, nes jo prisikėlimo malone lydimos visose gyvenimo situacijose. Akmenis bus nuristi, šitos karantino akmenis arba tos pandemijos akmuo, jis bus nuristas, ateis laikas, kai jo neliks. Sekime savo vidiniu tikėjimo šaukimu ir vedimu. Pasikliaukime Dievu visose gyvenimo situacijose. Tai moteriškasis paveikslas. Ir nors pasakyta, kad jos išsigandusios dabar jau jos išsigando šito prisikėlimo veiksmo, to neįprastumo, to stebuklo, atrodytų niekur neina, vis tik tai evangelistai sako, kad pats Kristus prisikėlęs pasirodo pirmiausia Marija Magdalietė, kuriai daug buvo atleista, kurios gyvenimas buvo išgydytas, 7 dvasios buvo išvarytos iš jo gyvenimo, to suluošinto gyvenimo, buvo išvalytas tas gyvenimas. Ir jai, tai sudužusiai moteriai, Kristus pasirodo pirmasis. Ir ji tampa prisikėlimo Kristaus prisikėlimo pirmoji skelbėja, todėl ne veltui Augustinas sako, kad ji yra Marija Magdalietė, yra apaštalė tarp apaštalų, pirmoji apaštalų apaštalė, kuri prisikėlimo rytą eina pas savo brolius, eina pas Kristaus mokinius, eina pas Petrą, kuris buvo svarbus Kristui, labai svarbus kaip ganytojas, kad paskelbtų prisikėlimo žinę, jog tai įvyko. Taigi, moteris puikiai tvarkosi toje prisikėlimo situacijoje ir yra vėlgi
Iš vienos pusės jų trapumas jaučiasi, iš kitos pusės matosi šitas paklusnumas. Mokiniųgi situacija apaštalų buvo kiek kitokia, bet vėlgi yra be galo reikalinga ir be galo viltinga. Nuostabu yra tai, kad šventasis raštas ir evangelijos, jos nepagražina mūsų žmogiškumą. Jos nebijo silpnumo, parodyti žmogiškojo silpnumo, kad dieviškoji šlovė atsivertų. Taigi antroji grupė yra apaštalai, kurie ir išsisklaidė, ir buvo išsigandę. Ir toje dramoje, tokioje vidinėje dramoje užsikietinė ir nelik tapę netikinčiais, kurie netikėjo savo kolegomis, savo bendražygiais, moteris, kurios atėjo ir pranešė, Marija Magdalietė pasakė, kai jis prisikėlė, jie netikėjo. Po to atėjo du mokiniai, kurie ėjo į Emausą ir Kristus jiems pasirodė. Šitie mokiniai atbėgo ne iš 12 apaštalų tarpo, iš kitų mokinių skaičiaus. Vėlgi netikėjo tas 11-ukas. Ir galiausiai Kristus jiems pasirodo ir sako, kodėlgi jūs netikite, kodėlgi jūs netikite ir nepasitikite savo brolių ir sesių liudijimu. Matome, kad apaštalų tikėjimas susviravo, bet susviravo ne tam, kad pražūtų, bet jie įgytų naują kokybę. Labai įdomiai C.S. Lewis'as, 20 amžiaus tikėjimo apologetas, sako, jog kančia nuplėšia skraistę ir atskleidžia tiesą mūsų maištingoje sieloje. Iš tikrųjų, apaštalai, kai jie sekė pirmaisiais metais Kristumi, tikėjo juo, bet turėjo dar ir savo vidinių lūkesčių. Vidiniai žmogiški lūkesčiai, kai Kristus kalbėdavo apie Dievo karalystę, kuri yra dvasinė, kuri yra meilės, ramybės, džiaugsmo karalystė, kuri keičia žmogaus širdį, žmonių santykius. Vis tik jie girdėdavo apie atkurtą Izraelio karalystę, kuri bus atstatyta ir galbūt jie turė šitoje karalystėje padėtis. Tas varžymasis ir ta konkurencija, ji nuolatos buvo Kristaus žemiškos tarnystės metu tarp apaštalų. Ir čia šitoj dramoj išties atsiskleidžia tie lūkesčiai, kad jie sudūžta. Tiesa atsiskleidžia, skraistė nuplėšiama ir vidinė tiesa pasimato. Pasimato ir patiems apaštalams, pasimato ir skaitančiajam. Bet ne tam, kad pasmerktų, nes Kristus nuostabiai reabilituoja šitą grupę. Aiškiai yra parodoma, kad Kristus niekada nenusisuks nuo savo pašauktųjų. Pašauktųjų išrinkimas, pašaukimas ir dovanos yra neatšaukiamos. Jis galbūt pervers per dramą, jis pervers per pasikeitimą, jis leis ištuštėti pilnoms rankoms ir pilniems delnams. Kaip Augustinas pastebi, sako, Dievas nori apdovanoti žmogų. Jis nori suteikti dovanų žmonėms, bet kaip jis įdės savo dovanas į pilnas rankas, į pilnas rieškutes. Kai jos pilnos ir kažką laiko savo jėga, Dievas negali į jas įdėti savo malonės ir dovanas. Taigi, atrodytų, apaštalų rankos turėjo ištuštėti nuo savo lūkesčių žemiškos karalystės, kaip ji bus atkurta, žemiškos valdžios, žemiško dominavimo ir žemiško varžymosi. Šitas varžymosi stuburas turėjo būti palaužtas tam, kad atsiskleistų viešpaties stiprybė. Ir jie šitoj situacijoje, nors ir sulaukė priekaišto, pamatė savo silpnumą, vis tik tai
buvo atnaujinti nauja viešpatės jėga. Jie vėl buvo suburti, jie vėl buvo įkvėpti, pripildyti dvasios ir dabar jau su nauja jėga išsiusti skelbti Evangelijos visai kūrinijai. Visai kūrinijai. Štai buvo viešpatės vizija ir Dievo vizijai reikalinga Dievo jėga, vidinis paklusnumas, vidinis nuolankumas, vidinis pasikeitimas, savęs silpnumo suvokimas, kad Dievo stiprybė pasireikštų jo galia, jo ženklais, jo darbais, būtų palydėta Evangelijos sklaida. Tad čia mes matome keletą pamokų. Iš tikrųjų, mes prisikėlimo rytą pirmiausiai žinome, kad visi, kurie užmiega viešpatyje, bus prikelti taip ir kaip ir Kristus buvo prikeltas. Mes turime šitą viltį. Jis yra gyvenimo ir mirties viešpats. Jo pasitikime gyvendami ir mirdami. Jis yra amžinasis Dievas. Taip pat jis parodo, kad jeigu esame ištikimi mažose dalykuose, mums bus suteikti didesni dalykai, kuriuos jis patikės. Patikės žinę, patikės savo darbą, patikės savo misiją. Ir net jeigu šituose darbuose bus didelių kliūčių, kaip tas akmuo, antkapio akmuo buvo užrištas, vis tik tais viešpaties jėga pašalina kliūtis jo planuose ir jo keliuose. Na ir galiausiai mes matome, kad viešpats neatsižada savų, jis neatstumia suklupusius, jis neatstumia suklydusių, nėra tokios silpnybės, kuri galėtų išgąsdinti Dievą, nėra žmogiško silpnumo, kuris būtų kaip atsitrenkimo akmuo pačiam Dievui. Dievas turi jėgų suburti pasklidusius, Dievas turi jėgų pakelti suklupusi, Dievas turi jėgų sustiprinti tą, kuris galbūt suabejojo ir kurio tikėjimas pašlyjo. Tad belieka išties būti atviriems, prisikėlusiam Dievui ir leisti, kad kai iš mūsų rankų atrodo išslysta tai, kuo mes vylėmės, tai, kuo mes troškome, kad Dievas pripildytų mūsų rankas savo dovanomis, savo viltimi, savo darbu, savo misiją. Tad, brangieji, sveikinu jūs dar kartą su nuostabiomis mūsų velykomis, su viešpatės prisikėlimo švente, tegu Dievo prisikėlimo malonė lydi jūs, mus, lydi mus visus šį nuostabų rytą. Kviečiu pasimelsti. Viešpatė Dieve, būk išaukštintas mūsų Jėzau. Tu esi gyvas per amžius ir prisikėlęs. Aukštiname tave, nes tau Tėvas atidavė mirties ir gyvenimo raktus. Tu esi Alfa ir Omega ir tu palaikai visą pasaulį. Ir šios pandemijos akivaizdoje mes žinome, kad galime švęsti prisikėlimo šventę ir tavo malonė jį veikia. Veikia krikščionių gyvenime, veikia jų šeimose, veikia kiekvieno žmogaus gyvenime, viešpate, nes kiekvienas yra tavo kūrinys. Viešpate, prašome, kad šis velykų rytas, jis būtų maloningas kiekvienam. Dieve, būk maloningas kiekvienam, apreišk savo žinę, padrasink pavargusius, suklupusius, pasimetusius viešpatė. Mes meldžiame, stiprink ligonius, mes prašome, stiprink tuos, kurie darbuojasi priešakinėse linijose. Dieve, ir kad šita kova, šita
problema ji būtų įveikta, o ši kova būtų laimėta mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus vardu. Prašome šito. Haleliuja. Amen. Būkite palaiminti. Its prize, and when it flowed down from the cross, my sins were gone, my sins forgot. There is a grave that tried to hide this precious blood that gave. In 3 days, he breathed again and rose to stand in my defense. So I come to tell you he's alive, to tell you that he dries every tear that falls. So tell you that he saves, shout and to proclaim, he's coming back for you. This life, oh, this life, this pride, on this prize, this blood, this one. There is a blood that sights the blind, that heals the sick, the lonely finds. It has the power to free the bound. As chains they fall upon the ground, so pour it out. Let his liquid glory flow, because it